Shut up and sit down. Sveiki gyvi tankistai ir tankistės, su jumis Vorbot iš Vorbot Replays ir šiandien mes žiūrim, kaip Gruzija kerint šitą geimą. Gruzija tai toks žaidėjas, kuris atsiuntė mums šitą video. Žaidžia jis su 9 tiero objektu 430. Ir tuoj pažiūrėsim, kągi jis čia sugebės padaryti. Žaidėjas sužaidęs 23 tūkstančius mūšių šio mūšio metu. Taip kad patirties turėtų turėti pakankamai nemažai. Nors jam ir nesiseka dar pasiekti 50% pergalių. Čia kažkas į užpakaliuką pastumė, todėl mūsų herojus nepataiko pirmojo šūvio, bet manau, kad tai ne problema. Žaidžia prieš 8 ir 9 tierus, taip kad na, negalim sakyti, kad jis 10 tiero tankė ir žaidžia prieš 8 vien, kuriuos galėtų traiškyti lengva ranka ar lengva koja. 9 tierai nėra jau tiek ten geresni, kiek 8, kad galėtumėm sakyti, kad tai suteikia labai labai daug pranašumo. Gruzijos kolega žaidžia su ST1, rusų sunkiuoju, ir jis nuvažiavo, na, manau, numirti griovi. O Gruzija jau užsiėmė poziciją mieste ir žiūrėkim, dabar jau mūšis galbūt tikrai prasidės. Kas čia išdaužė stiklus tam? Ir čia Gruzija mus nori užgliučiant panašo su savo zoom in zoom out technika. Atsiprašau už ne visai norminę kalbą. Na ir pagaliau Gruzija randa į ką iššaut, už tai šūvį gauna 341 žalos nuo bačiato. Bet tai vis tiek geras traidas, nes išėjo į pliusą. Čia išlenda narsus prancūzas, kuris trukdo mums šaut. Tad gaunam dar šūvį nuo trečio įso, apsaugodami prancūzo šoną nuo šito šūvio ir leidžiam tam prancūzui dar šiek tiek pagyvent. Na, galima sakyt, kad du last hitus pasiėmėm sėkmingai. Ir čia bandom žaist per tanko bortą. O be problemų pramušėm, 421 žalos, 1300 iš viso. Čia atlėkė pirmas emilis, kuriam duodam dar 392. Jisas mūsų nepramuša, emilis statom ant vikšro, blokuojam jo šūvį ir na, aišku, keistas rombas, emilis turėtų pramušti apatinę plokštę be problemų, bet jam reiktų turėti šovinių, reiktų susivest geriau. Čia trečias jisas mūsų sugeba nepramušt. Oho, vėl kažką čia bando padaryt. Šokam ant trečio įso, šuvis į apatinę plokštę ir jisas traukiasi. Na, šį kartą nepramušom. Škampo laukia destras, todėl reikia pirmiausia susitvarkyti su
trečiu esu. Destras kažkodėl visiškai nesigaudo aplinkoje ir žiūri net ne į tą pusę. Gal jis miega ar dar kažkas jam atsitikė. Tuo tarpu mes tvarkome su oho, jau turim keturis nukautus priešų tankus ir štai mūsų penktasis. O Destras visgi nėra išėjęs kavos gerti ar į tualetą, jis važiuoja ir mes jį vejamės intensyviai ir spėjom iššaut, kol jis nepasislėpė už kampo. Tai šeštasis Gruzijos fragas ir mūšis jau darosi įdomus. Rezultatas 10-7, komanda laimi. Pergalės šansas 65%, jau atrodo visai neblogai. Na ir dar turim 614 gyvybių, kurias galim keisti į žalą, taip kad viskas super duper puiku. Manau, kad tankas šitas man patiktų, galbūt reiks nusipirkti 54, kad galėčiau ir aš šitą turėti. Ar kokį ten, ar 44. Na va, bačetas nepramuša į galvą. O į bačetą pataikom ir jis užsidega. Taigi, septintas fragas. Čia nelauktai sėkmingai atsukta super peršingo šiknytė. Gruzija bando ištaikyti didesnį plotą, į kurį šaut, vėl pataiko ir jau turi 5700 žalos ir taikosi į aštuntą fragą. Na, sutikit, tikrai neblogas mūšis jau dabar, o dar liko keturi priešai, kuriuos Gruzija tikrai gali dar pašaudyti. Ir paimt kokį epinį medaliuką. Ir na, deja, nespėjo iššauti į super peršingą. Čia įdomiai važiuoja per šitą pusę, nu bet kas gali teisti kitus žaidėjus, kai aš pats važiuoju visiškai kartais keistom trajektorijom. Sako, nugalėtojai neteisiami, tikėkimės, kad Gruzija nugalės. Nukala aštuntą priešą ir kaip ant lėkštutės padėtas artileristas. Ar pabėgs? Pabėgo. Teks vytis, galbūt spės paimti devintą fragą. Ar VK spės užsitaisyti ir jį nuimti? Na ir Gruzija pabaigė mūšį su devyniais nukautais priešais. Sveikinam jį su šituo puikiu mūšiu. Ir pasižiūrėkim statistiką. O herojus gavo Ace Tankerį, Bruiserį, Arsonist, tai yra padegėją, duelistą, Fire for Effect, Radley Waltersą už 9 nukautus priešų tankus, High Caliberį aišku ir Top Gunną. Nukovė 9 tankus, padarė 5812 žalos, blokavo 1080, pašvietė 513 ir aptiko 3 priešų tankus. Na, kaip matom, buvo tikrai geriausias ir pagal žalą, ir pagal bazinę patirtį, ir pagal nukautus priešus. Vienintelis, kiek priartėjęs prie mūsų tankas, buvo priešo Starvais 1 su 4086 žalos. Tikrai neblogas mūšis, bet aš manau, tai jo neguodžia, kai praloši mūšį. Man pavyzdžiui, 4000 žalos yra, nu, joks nepasiekimas, jeigu aš tą mūšį pralošiu. Na, o mūsų šitas herojus rusiškam tankiai iššovė 23 šovinius, 20 iš jų pataikė, 19 iš jų padarė žalos ir uždirbo 40 720 kreditų su premium paskyra. Jeigu būtų be premium paskyros, būtų gavęs 15, beveik 1000. Mūšis te truko 7 minutės 18 sekundžių ir tikrai šaunus mūšis. Dabar dar norėčiau jum pasakyti prieš atsisveikindamas, jog
Šią savaitę veikiausiai streaminsiu Twitch'ą. Ir linką į Twitch'ą rasit aprašymę video, taip pat tenai tam Twitch'e greičiausiai rasit ir numatomus streaminimo laikus. Jeigu norit pamatyti, kaip Warboard žaidžia gyvai, tai prisijunkit prie manęs Twitch'e, tada, kai streaminu. Ir mes būtinai pabendrausim, pažaisim kažką ir šiaip sugalvosim. Na, o kas dėl rytojaus video, tai rytoj turėtumėt sulaukti naujo video su FoshB, kur aš šiek tiek pasižaisiu ir jūs pamatysit, ką aš ten nuveikiau. Na, o šiaip įvedžiau intro, ar jis jums patiko ar ne. Su jumis buvo Warbot iš Warbot Replays ir tikiuosi susitikti su jumis rytoj. Iki!